Sveiki, sveiki, sveiki. Su Velykomis jumis sveikinam. Mes turim margučių. Einam prie kameros, pirmą sudaužysim, pažiūrėsim, pas ką kiaušį stipresnį. Dabar nežinau, matosi, nesimato. Nu gerai, tu gali pirmą trenkti. Aš pirmą? Palauk. Žinau, kas mailu. Dėl trikti. Buvo mano skila. Ha. Ir tada. Net nesistengsiu. Paukšt. O, mano suskilo. Nu gerai, dabar dar kitose. Mano, viskas. Laimėjau. Aš kietesnis. Kietesnius kiaušus turi. Kietesnius kiaušus turi. Gerai, ir šiandien, matot, esam garaže, nes pas mumis yra saulė šviečia, bet yra audra ir vėjo gūsiai siek 108, man atrodo. Na tai čia viskas skraida. Kiemai, lapai visokie. Nereiks grėbti. Nu, nereiks grėbti, vienu žodžiu, kad nusprendėm dabar į garažą įt filmuotis. Ką mes darysim šiandien? Dažysim, ne? Taip, dažysim nejaukų. Aha. Dažysim kėdes, bet vis tiek šiandien serijas neužbaigsim, tai mes tada, kai jau nudažysim, prisijungsim rytoj, kaip mes nusinešim. Nu, tai bet jūs vis tiek matysite nuo serijų tą pačią sekundę. Jo, tai jums čia nieko. Jokia skirtumo, kaip sakom. Taip, tai pasirodom, ką turam ir... Ir kimbame darbus. Čia garaže radom gražiausią vietą, nes visur visko čia prikrauta yra. Tai dabar pasikluosim, kad nepritaškyt labai daug čia tų dažų. Kaip iškai prasispardom. Nu, kad grindis juodas nebūtų. Girdavo milvydas, kėdę reikia paimti vieną. Momento. Aš šiaip jeigu ką, savaitę laiką jau sportuoju. Tai galiu... Aš irgi. Milvydė irgi. Va taip va. Savo kiek dulkių. Man čia Danielius davė kažkokį naują dalyką. Net neprapakuotas, dar tai unboxinam. Oi, bijau sugadinti šiaip. Čia labai jam nesugadinsi. Nesugadinsi, ne? Negali. Gerai. Bet tai kaip įpakuotas stipriai, reikia žirklio, man atrodo, aš nenuimsiu taip. Va, atnešė Danielius žirklės, prapjaunam biškiaučią. Tiesa. Kaip taip supakuoti įdomiai. Kaip ir viskas jau. O. Kaip čia vadinasi? Šukas. Šukas? Ne, nežinau kaip panašiai. Plaukam čia? Šukuotis? Atsarginiai įsipriešų. O, ir čia dabar taip čiū. Tu dabar šveisena visą. Visą šveisiu? Taip. Gali parodyti kaip? Gerai, pabandom. Aišku, čia dabar jų... Taip. Aš nežinau, čia labai... Nu gal... Das man pabandyti. Nu kažkiek nusišvies šitas jaučiūts. Gerai, ne? Aha. Bum. Nusikačelinau rankas, tai galiu dabar varyti. O čia kaip lygis turi būti, ne, kaip suprantu? Ne lygis, svarbu, kad nuvalyta seną dažą. Ne? Nu, kokie čia dažai buvo, kažin? Rudi? Čia neaišku, ne. Neaišku. Kažin, kada čia buvo iš viso dažyti. Nu jo. Nu, tai geras dalykėlis čia toksai. Gerai, mums čia davė porą teptukų, pagaliuką pamaišyti ir dažai čia juodi. Bet anu nėra per daugiausiai, bet turėtume užtekti. Ir kažkaip atsidaryti nuo dabar. Opa, va. Gerai, pabandom pramaišyti. O, tu savo kokia? Juoda. Sausnarglys nutysęs kažkoks.
Oi, kaip šveit, oi, kaip šveit. Gerai, o antrą, Milvydė vieną kėdę jau visą nušlifavo, kaip ir turi būti, man atrodo. Jo, čiki-piki, o aš galvoju, aš antrą nušlifuosiu. Čia viena pati dabar tik dirb, o šis lampinijų neturiu ką veikti. Šiaip galėjo antrą duoti, būtume ir tą didelį, žinai, dviesę sušlifavę. Ja, aš nežinau, dabar stalą esam palikę kieme. Nu, jaučiu, reiks atsinešti ir aną sušlifuoti. Nu, jau, kai tu soliuką tą didelį šlifuosi, aš atnešu. Ir šits dabar yra išpuvęs, bet dabar kaip tyčia nieko nerandu, nei suktuko, nei varžtų, tai čia tą paliksam biškį vėliau. Ne, normaliai visai. Visai normaliai. O tau? Tu savo čia per tą visą šiukšlyną, kol pereit reik. Da vis tiek sverant. Bet taigi aš sportuoju. Viskas, gerai. O dabar tu šveisi. Gerai, dabar kol Milvydė šveič, tą didįjį, aš dabar pagersiu biškį. Limonadą. Dabar įsam į kiemą, nes ten stalsas yra. Reikia parsinešti, dar parodysiu, koks vėjas laukia pas mumis. Aš nežinau, ar labai girdas vėjas. Pasiklausom. Ir čia kiek šakų, kiek šakų mums prilaužė Pilinskiems. Vienu žodžiu, nesąmonė. Ir čia yra tas mūsų stalas, kur matėt praeitoj serijoje, tai dabar nešu seną į vidų. Man atrodo, kad jau kaip ir baiginėjai, tai čia. Aš irgi noriu limonadą. Good. Gal tu pašveisi tą lapą? Jau nebegų nebėra. Dabar tam stalui aš noriu biškitas apšlifuoti tokius kampus, nes mato, kaip buvo nupjauta. Ir turiu šiam kartui tik tai su va tokia vadydžia tą bulgarkę. Aš tingai tik kitą garažą yra ta mažesnė ant akumuliatorius, bet naudosiu tą rimtą. Tai žiūrėsim, ar čia gausas ar ne. Šiaip prikolas, aš pirmą kartą dabar liečiu rankose, aš nežinau, kažkoks saugiklis yra. Nu, nežinau, šiaip rimtas aparatas, man atrodo, čia yra. Tai va kampas biškis apvalinsiu. Jeigu matos. Tai dabar visą taip reiks praeiti. O stalą visą? Va dėl salą aš nežinau, nebent... Pala, pabandykiam. Išeis. Geras. Tai nušlifuosiu visą. Tiesiog kaip fainiai. Gerai būtų. Supa, dupa. Pabandysiu. Tai va maždaug gavos, aišku, ne viskas nusišlifavo, bet dabar bent yra slidu. Nu, kad Šitas kažkas gerai. Oi, tiesiog geras. Jo, čia daugiausiai buvo išlindus. Tai vis tiek dabar nusidažys, tai... Aha, dar šitos biškius apvalinsiu kampus.
ir per visą apvalinsiu. O tas aparatams koks sunkumą yra, jau rankas man kaip pakirta. Ir Milvydė jau baiginėjai irgi kresliuką. Tikriausiai. Tai dabar bandys gal dažyti? Jo, reikia bandyti. Nu, tai ką, pradėsim dažyti po biškį. Jau ratinkai kažkas, nežinau. Aš neprisimenu, kada dažiau, prieš kažkiek metų buvau dažius. Biškai pramaišyti, nes burbulų yra. Čia jaučiu nesvarbu. Gerai pabandau. Aš bijau labai kojas ir tais apsitaškys. Jo, čia su gerais batais atėjom čia dažyti. Nu, žodžiu, reikėjo įsidėti kažką. Gražus Milvydės batai. Okay. Geršia jodulys gausis. Geras. Oi. Bet kaip patinka dažyti? Šiaip toksai... Raminantis. Jo, atpalaiduojantis dalykas. Kaip gražiai. Kai žiūs, dar tas spalva kitokia bus. Jo. Dažų turėtume užtekti, čia nemažai yra. Bet nemažai ir dažyti turim. Jo, šiaip tikrai, nes ir stalai, ir tai, žinai. Va jau kiek pasidarėm. Ir visai jau kitoks vaizdas iš karto. Da, kai nuidžius, tai iš viso dabar tai atrodo tokia melyna biškis spalva. Žalsva, nu tokia. Danielius irgi padeda man dažyti. Mano didesnis tepliukas. Sakau, pas mane didesnis tepliuks. Nu, taip greičiau biškai gausas dviese vis tiek. Gerai, pirms kreslėlis jau yra nudažyts. Aišku, čia yra kažkur tai, kur net nepriėjom, bet koks skirtum čia mums? Šiaip atima laiko. Atim laiką ir mums čia kaime. Dabar reikia mums perkelti, na kažkaip tais. Nes visą nudažyti. Gerai, piršinės kaip ir švarės, dabar žiūrėsim. Jaučiu kaip šlapia net. Viskas gerai. O kaip gražiai atrodo, žiūrėkit. Prieš ir po. Prieš ir po. Dabar nedarysim tos klaidos, dabar apversam ir nuo apačios pradėsim dažyti, tada apsuksam. Nes buvo labai sunku nudažyti, šitas kai buvo nudažyta iš viršaus. Nu, dabar va taip pradėsim geriau dažyti. Ir dabar Milvydė tada dažys tą kresliuką, aš jau stalą pasivertęs irgi bandysiu. Į stalą? Taip. Kažkaip norėjau stalą dažyti. Nedažysi, tu va krėslą galėsi dažyti. Tu baltas mišrainės nevalgysi. Mes baltą mišrainę darysime šiandien Velykos, taigi. Nu, kaip ir paskutiniai patepimai ant to kresliuką antrą. Bet tai tiesiog nugaras skautų. Šiaip jau pavargom bišką, ne? Nu, tiek prisitupinėti ir jau tie metai vis tiek nebe tokie jaunikliai esam. Yra ką veikti. Bet gerai atrodo. Gerai. Čia aišku daug patiokų, visko, tų tarpelių, bet to, nu tai mums nereik tobulai. Faktas, kad geriau negu kad buvo. Aišku, gražiau žinai padaryti. Čia sunku apeiti. Tai čia taip nusprendėm, kad dabar va šitą nusidažom ir tada dar stalą noram labai nudažyti, o tą ilgą krėslą paliksim dabar. Rytoj gal paliksim arba ant lauką nudažysim Joną. Nu, tai dabar Danielis vėl bandys paimti. Į vėl slidu. Va. Kaip naujos. Tiesiog gerai atrodo. Aišku, dar čia visur visokių įmatos, kad va. Čia va, kai įžiūna. Nu, neįžiūna, bet nežinau. Nusidažė normaliai. Svarbu dėl vaizdo, kad gerai būtų mum. Ir viskas. O, Danielis stalą atnešė. Iš pradžio taip apversta dažysim. Apversta? Nu, gerai, reiks pabandyti kažkaip čia nusidažyti. Statom kamerą ir parodysim, kaip. Gerai. Nes man atrodo, kad stalas įdomiausiai gaunasi. Jo. Bet jau man taip. Man irgi, žinau. Aišku, čia nedašlifavau, bet gerai yra. Nu, nieko tokio.
Dabar paėmiau kamerą ir tu prisiminiau, kad dabar, kai dažiau tupinėjau, man skirmi švietė, tai dabar stengsiuos neatsisukti labai. Nu, bet nesimatė per kamerą, žinai. Ne, čia dabar, kai dažiau atsitup ir skirmis, man jaučiasi vėjelis pučia. O, čia iš vis ant tos medienos kaip. Aha. Iš viso bus mandriai. Manau, tiks tam kiemė mums tą juodą spalvą. Jo. Nes dar reiks ir biškai ir pečių padažyti, bet neaišku su kokiais ten dažais. Kad, žinai, geriau būtų. Aš kaip jau noriu valgyti. Aha. Šiandien meniu bus balta mišrainė ir karbonadai. Dar bulbių košė. Aha. Kaip aš noriu valgyti. Tai va čia... Dabar čia dar vienas... Kaip čia dabar pasakyti? Nu, dar viena priežastis, kad ant to didelę nedažyti. Nu, žiauriai valgyti noriu. Eik, tu čia belia ką, gerai dažas ant ten. Fuk, tik tai. Bet tai tu saviaučiamas išvalandas laiką ketliuojam. Gal ir daugiau netgi. Taip jau matau, kad čia easy greitai. Nu, bet užėm laiką. Nugarą biškai paskauda tas laikas. Nieko, ką padarysi. Nu ką, beveik visą va nudažėm, išgluostėm, lika koja, čia biški šuonai ir, nu taip, tarpiukai. Dažų nebelika. Tušės kibers. Tai va, ramė širdim galėsim sakyti, kad nebeturam dažų, o ne tai, kad tingam dabar dažyti. A ne? Tu tiesiog pavargų, šiaip nugaras skaudėt pradėjo. Šiaip mes užtrukom apie... Porą valandų. Ai, sau 6 jau. 6. Tai mes čia nuo 3 gal esame, nuo pusė 4. Virš 2 valandų. Susitiksim už kelių sekundžių. Ir mes einam, mūsų šiandien dieną baigas, jum video nesibaig, bet mes einam vėlikauti, darysim baltą mišrainę. Valgysim ir prisijungsim, nežinau, kitą dieną tikriausiai pabaiginė darbų. Už kelių sekundžių. Gerai, viskas. Skanaus mum. Dam. Ai, čia dabar tam kartui, va čia irgi padėk tada. Jau kitą dieną mes. Jau išžiūvo visiškai. Bet dar koja viena nenudažyta ir tada dar tas kits krieslas. Biškai parodė, kad jūs dažė. Tai norėjau atsisėsti. Mes dabar esam po darbą. Pavargę. Na, aišku, dar visur reikės patepti. Nu, tokių kampiukai, va. Ir kėdės irgi biški. Bet čia tam kartui. Ir čia. O daugiau viskas, nu, dar ir čia. Nu, bet gerai atrodo. Šiaip gerai. Geriau negu prieš tai. Nu, tai. Ką te duoda kasą iš kašiuką? Ką te šiuką? Nu, už kadrą mūsų katę apsisuka. Nu, bent užkasė. Nu, gerai. Okay. Ir planuose buvo dar dažytis viską, bet mes dabar artimiausiam dienom dažų negausim. Jo, reiks nusipirkti. Tikriausiai. Reiks pasakyti, kad mums nupirktų. Jo, šiandien galvojom, tada parodysim, prisijungsim dar kaip išžiūvo, kaip ką, nes kaip matė, dar tas ilgas krieslas bus, dar stalą reikia pasibaigti nudažyti, kėdės dar biškai prasitepti. Ir malkinę ir gal šitą dar. Jo, tai man atrodo, kad šitam video tik tiek ir te bus. Tiek planavom, galvom, kad čia viską pavyks nusidažyti, bet dažų pritrūkom gaila. Jo, ir mes turim per tas 7 dienas 1 dieną laisvą ir mes stengiamės, kiek galim išnaudoti tam, bet irgi ne visą laiką gaunas. Dabar Velyka, šventės, norėjom mišrainės pasidaryti, karbonadą suvalgyti. Tai va, ačiū Jums labai, kad Jūs mumis žiūrit, komentuojat, laikinat
Ir davai Subscribinat. Davai pasubscribinkit biškį. Jo. Atsibodot jau. Mum- Žiūrat be. Mums biškių motivacijos užkelsit labiau. Tai va. Koks kiems yra su šakom po tos audros. Eikti savo. Jau greitai bus žolės pjovimo laiks. Net apsiseiliuma, kaip žolę patink pjauti. Pamatysit. Nu, tai va. Tai gerai, ačiū tada ir iki kito savaitgalio. Ai, jau šio. Nes Nu šio kelsiu. šiandien pirmadienis. Jo. Tai gerai, iki.